Vienas iš prekybos tinklų, teikdamas, jog nori paskatinti referendumo dalyvių aktyvumą, balsavusiems rinkėjams kai kurias prekes pardavinėja už simbolinę kainą. Konkurentai tokią akciją vadina neetišką. Nuo 19 valandos akcijos rengėjai kiekvienam pirkėjui balsavusiam referendume ir atėjusiam su lipduku aš balsavau, už vieną centą siūlo įsigyti alaus butelį, gaiviųjų gėrimų, skalbimo miltelių arba šokoladinį batonėlį. Idėja kilo vakar, svarstant tokius kuklius pirmosios dienos balsavimo rezultatus. Prekes mes parinkome tokias, kad jos būtų patrauklios ir vyram, ir moterim, ir vaikam. Akcijos metu prekybos tinklo atstovai sako, tikisi sulaukti apie 300 tūkstančių pirkėjų. Dar prieš akcijos pradžią parduotuvę užplūdę pirkėjai reiškia nepasitenkinimą, jog kiekvienas pirkėjas prekių gali įsigyti tik už vieną lipduką. Didžiausios grumtynės šioje parduotuvėje dėl skalbimo miltelių. Čia juokas žmonės juokas yra grina nesąmonė. Turim daugiau tų lipdukų. Visi mūsų šeimos nariai atidavė ir kaimynai netgi atidavė. Ir norime daugiau tų prekių pasimti iš karto. Ar būtumėt balsavę, jeigu lipdukų nebūtų dalinę? Būtum vis tiek balsavę, kaip gynė. Nes ne už lipdukus, už Europą. Vieni iš akciją surengusio tinklo konkurentų teigia, jog referendumas dėl Lietuvos narystės Europos Sąjungoje svarbus įvykis, tačiau alaus buteliai savotiškai nupirkti rinkėjų balsus, jų nuomonė nėra etiška. Sudėtinga vertinti konkurentų veiksmus, objektyviai vertinti. Manau, kad etikos sąvoka iš tikrųjų yra subjektyvus dalykas. Aš manau, kiekvienas tinklas nusistato savo standartus veiklos ir veikia atitinkamai pagal jos. Manau, kad mes taip nedarytume. Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkas Zenonas Vaigauskas sako, jog ši prekybos akcija, kuria skatinamas referendumo dalyvių aktyvumas, labiau primena linksmą šou ir nei etikos, nei rinkimų įstatymo jo manimų nepažeidžia. Akciją surengę prekybos tinklo atstovai teigia, vardan referendumo paukoja daugiau kaip 1 milijoną litų.